Štai jie. Reiklieji. Taip, taip. Buvusieji konkurentai. Tai tie, kurie reikalavo per daug dėmesio. Jie turėjo ką papasakoti. Bet geriau būtų tylėjai. Buvau įsitikinęs, kad nei jie nebūtų radę klaidos mano legaliuose pinigų plovimo sąskaitose. Visgi taip nutiko ir klaidą teko taisyti. O aš mėgstu, kad viskas būtų pigu, skaidru, paprasta, nebrangu, aišku, suprantama, nesudėtinga, akivaizdu, lengvai įsigilinama ir perteikiama, be papildomų sąlygų ir įsipareigojimų, taip toliau ir panašiai. Reikia nepamiršti pametusių galvas ir tų, kurie trokšta būti drauge su kitais pametusiais galvą. Tad įkūriau laidojimo biurą, paskutinė gyvenimo sąskaita. Čia galėsite pasirinkti du sąskaitos pristatymo planus. Ateikite pas mane, nes mano klientai sąskaitas gauna paskutinį kartą. Džiaugiuosi, kad turiu nereiklius klientus, nes tada jie tyli, o kai tyli, reiškia su viskuo sutinka.